Sveiki visi, šiandien mes parodysime, kaip valdyti šitą. Tiksliau, čia reikės iš čia resursų mums gal atnešti yra Gordon fermą. Čia buvo vindikatorius panerašė, buvo viską, aš būčiau nufilmavęs, bet ne, per ilgas video buvo. Teko jį ištrinti, nes ne įsiūst. Na, jeigu jūs nesuprantat, gerai. Ką mes čia turim 23 aironą. Matai kokia magija. Aš iškia su DMD setą pasidaręs jau. Dar ant savęs turiu DMD setą. Mes vis pasižiūrėkit, kaip aš daimandų turiu. DMD aš negaunu, aš gaunu DMD ores. Gal man šitos kraftinti tiesiog blokus, nes jau čia matau, ką labai daug. Žiūrėkit magiją. Na va, jeigu jūs matėte, ką aš pastačiau, tai enchanting tabletė. Jo, aš taip ją vadinu, tabletė. Šitą pasiunčiantį. Aš užlipau aš ant kopo. Kodėl mane žudo? Aš tikrai peržudo. Aš ant regionų stile. Dabar aš užlipau iš žemyn. Ar aš ant žudų? Ar aš ant šitų grindų? Aš atsivaizdžiu žudą ant kopo. Na va. Na va. Ką mes jau dabar turim? Enchantintą diamond setą. Enchant. Mirsiu. Numirau. Gerai. Nukrito.
Ne, čia išsidėjau. Čia turėjau įdėjau. Par daug dūkos tavo, kad sumaučiau. Iron trapdoor. Tai ką sugalvoju, turtingas aš esu. Matau, turtingas aš viską naudoju. Kai ką brangės medės. Nu, kurėtų. Eikė. Vis tiek pajūrėjau, gal labai reikėtų man tų vindikatorių pažudyti, kad gauti įrams, nes aš negaliu kažkokiais būdais gauti įrams, o man reikia įrams, o ką pamiršau, labai svarbu dalykai. Dabar ateikit, ateikit. Visiškai nebijau. How the fuck? The fuck? The fuck jūs matėt? The fuck? Jūs matėt, kas per nesąmonę. Ха.
Sužinom save. Pickaxe reikėtų. Vorkčenko. Пока индикаторы фермы. Куда гине? А пока ферма. Барбишки палавинс. Eksą turime, okei, medžių skreičiau kiršiu. Kodėlgi ne. Į ką aš norėjau iškepti šitą šūdą ir šitą šūdą norėjau iškepti. A, Jam reikia vienas. Nu, kaip čia daug ko yra na pri. Ну, no, ладно.